Sveiki visi, su jumis Frostymas. Sveiki visi, čia Rusalis ir Jennifer. Bum. Kuri mušas. Jinai pastoja mušas, ne, aš Nu, jinai suprantu. kažkaip mušė, gročiai išmestė, viskas, varom, išmestė, varom, visi. Gerai, žiūriu, naujo paskutinį questą mums reikia padaryti Your First Stone. Bet mes padarėm cobblestone. Ai, tu padarei cobblestone, man reikia. Your First Stone? Na. Reikia cobblestone padaryti. Aš nepadariau ir fi... Be resourceful. Mums rei... Man dar reikia sandą padaryti, gravelį ir dust. Man reikės dar biškį su dirtu patirbėti. Move a silk. Tai man reikia cobblestone. A ne, man reikia stone apps, atsiminiau. Tai reikia dirtą išsivinti. Kurį? Ai, sivas ten. Tu neturi stone? Nope. Akmenukus, ne? Deja, bet nope. Pumpkin seed gavau. Opa. Žiūrėk, kaip faina. Pradėsim pyragą padaryti. Pridėjau aš šį dar biškį tirtą. Kad galėtume pa... Oh shit, vos neįkritau. Uf. Tai palauk, kokį tu seedą buvai paėmęs? Aš kaip paėmiau šitą. Sugarcane, ja, man ten jo, aš tą paimsiu... Tugi norėjai tą kažkokią... Carrot. Kokią? Carrot. Ja. Jis labai geras food. Okay. Ir tada, kur visi saplingai dingo? Man nėra. Aš galvoju, reikia pasodinti. Bet pasodinau jį. Jesus, what the fuck? Tau galvoju, trišiam apsisuka ar tu dingai? Ir dar ten padėjo vieną dirtą. Už tvaros. Nes šiaip kaip pakankamai vietas. Okay. Žiūriu, kur daugiau vietos būtų, kad nenukristų kokie objektai, žinai. Tiesiu, daro. Gali širdutės jau ką sujungti, kurias gauni po pusę. Žinai. Kitant stuff. Tai, be resourceful, reikia padaryti cobblestone, gravel, sand ir dust. Žinai, kaip to padaryti? Paimk šitą. Vienam čia. Jesus Christ. Visi pradėjo man rašinėti. Reikia... Vis laik atjung Steam'ą, kaip pradėjo. Svarbiausia, nieks nerašo per Steam'ą ir visą laiką, kai pradedu, aš atjungiu Skype'ą dažniausiai. Pabėgai. Dažniausiai aš viršui. Paėmė į cobblestone'ą? Tu man davėjai cobblestone'ą. Padėk dabar į žemę. Žemės. Kodėl man jį padėt ant žemės? Padėk ant žemės. Ir dabar paim hammerį. Aš neturiu hammerį. Daryk savo hammerį. Arba palauk, aš tau duosiu. Pavyzdžiui, savo. Tai aš pasidarysiu. Jei atsimenu, kaip daryti. Ne, tu turėjai turėti, nes mes mūsų kostas buvo pagaminti hammerį. Aš jį gal išmečiu ar sulaužiu. Nu nieko, pasidariau. Wooden, nu. Jo, ir dabar jį bašink cobblestone'ą. Bum. Dar pastavė... Gravelis. Dar padėk gravelį ir gravelį jis razybal. Patve. Dar centas. Opa. Dar centą razybal. Shit. O oh, ne. Dustas paskutinis, nedėkiu. Daugiau nei dust negausiu. Dabar ateinam čia. Aš turėjau dar atmahačyti ir dust. Nu? O gal questą paimam, gal reikės kur nors. Aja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 j
Aš kaip tu varbek. Ir matai, gaunam visą šitą ir have... Pa, reikia atidaryti dabar bėgą. Kaip. Gerai. Oh my god! Chance to get this reward, koks mažas, o aš visų skirtingų spalvų glasus. Wow. Dedam į šitą. Žinom iš ko platformą daryti? Darom. Aik, tu šiek džiek, spalvų juodas, mėlynas, violetinis. Ne, ką aš gavau. Nu? Padėkit čestą. Pomagai yra naitis aplink. Ką? Saplingai gavau. Saplingų gavai? Šitų ten, kur blėt augini šūdę. Ant jų. Oooo, pomagai. Maistas, maistas. Čia šitą granatas jie. Jo. Nu, aš dabar turiu dust, ką su dust daryt? Bar dust VB į sivą. Pa, reikia dar įdėti vieną spalvotą stiklą. Okei. Sivink. Sivinu? Sivink. Ir matai, tu gauni iš jo
Kaip ir sakiau, žinai, tipo šansą, kad nors pasiūsti, ar ne? Redstone ir kertus Quad Dust. Na, na. Pa, reikia pažiūrėti, koks kitas questas, kam iš karto. Darom, žinai, ką kitą. Darom... Tengiamės padaryti Dust in the Wind ir aš, Melting Stone. Aš tą patį. Dar fishingą reikėtų. Fishingą aš nežinau, kaip daryti, nes mums vandens atrodo reikia daugiau. Tai biški vėliau. Taip, jie visi darosi vienu metu gams, tai tau net nereikia aktyvuoti. Iron ore gravel. O kaip mums... Kurios reikia. Bucketą padaryti, ne? Jo. Tai va, žiūrėk, ką mums reikės padaryti. Mums reikės padaryti... Perlių daugiau. Ir dar kažkokio mums reikės krūkį, blė. Mums reikės barelio daugiau? Jo. Kiek daugiau? Tris kažkur. Gerai, aš padarysiu. Aš... standą paimsiu, į tas padarysiu. Cobblestone renkam. Aš jau pamiršau, kaip barelį daryt. Ten tris woodo ir... Ajajajaj, atsiminiau, kaip tik atsiminiau. Gal čia pas mes painėt, atfa. Okei. Teks. Opa, voila, done. Reikia kur nors laukia padėti. Jo, va čia kur nors ten, kur... Čia, prie chatos gal? Tik tais nepastogo, reikia, kad vanduo būtų patektų į jį. A, tai aš tau sakiau, kad vandens reikėjo. Nu, tai va šį čia. Mhm. Linija. Čia reikėtų mums užsidėti kokias platformas ar kažką, kad netyčia nenukris, žinai. O, kaip tik lyja. Jo. Jo, gerai, kad visi matų komandas. Nu, čia sulaukti, žinai, blėt, ilgai, tai... Čia specialiai padaryti dar komandą, tokia laisva, kad gali parašyti. Tai dabar laukiam, kol šitas pasidarys, ne? Ir žinai, ką dar darom? Nu? O aš turiu, pavyzdžiui, dust. Turi dust. Jo, tu irgi pasidaryk savo dust. Paimk, ką turėjai, pavyzdžiui, sendą. Tik tais cobblestone'o nedaužyk. Kas cobblestone'o mums reikės padaryti furnace'ą. O, gravelį. Jo, viską du kitą daužyk. Cobblestone'o renkam. Nu, turi du. Aš irgi turiu du. Ir dabar palauksim, kol prisipildys barrel. Ir įdėsim dust'ą į barrel'į. Uuu. Tai tu du ir aš du, tai vienas bus tuščias. Tai yra pilnas vandens. Tai mes iškelt galėsim pakelti. Tu palauk, kiek decibelų iš karto? Kiek mili... Bicelų... Vienas litras. Čia kažkai mili blurį. Nu? Nu, Minecraft bubbles. Ja, idėjo. Idėjai ir pasidarė toksai rūdas iš rūdas, ne? Nu jo, va. Klei. Hm? Ai, nu šiaip logiška. Va. Nu, nors šiandien, šiaip nelogiška dažto klėjus pasidaryti, bet... logiška. Jo čia taip darosi, žinai. Ir ką... Dabar paimk, padėk dustą. Girdi? Aš žinau, ką daryti. Paimk dustą, šitai, ne dustą, o klėjų. Padėk ant žemės ir zibašink su hameriu. Aja, gausi dust. Čia ir ne vienas kibiras išėjus. Dabar, kitą paliksim savo dėl supiktų. Dabar paimk klėjų ir šitą bone mealą. Mes turim bone mealą, ai, ai, nu. Ir padaryk ir visą tą savo... Nu. Kiek mums reikia. Aš pažiūrėsiu, kiek reikia. Atrodo, reikia... Nu, lempa šiek kabo, kad šiandien, nežinau. Golden Lantern, nu. Reikia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 padaryk, sujum klėjų su bone mealui, padaryk 7 jos. Klėjų su bone mealui ir padarysi hardened klėjį. Hardened klėjį mes padarysim crucible. Aš dabar supratau. Pas mane ne hardened klėjį, pas mane iškart porcelian klėjį gaunas. Nu jo, nu padaryk jį. Nu. Padarėjai ir dabar į crafting table padaryk tokį kaip... Padarėjo. Padarėjai, ne? Aš kaip tik žiūrėjau, kaip padaryti. Tik nepadėk jo, nes jisai dar šitas ne... Padėjo. Neiškeptas. Atrodo, jį net negalime padėti. Ir jį reikės iškepti. Tai keptuvė? Keptuvė negalime, todėl mums reikia furnacijas. Tai dėl to kubusalną rinksim. Oh, fuck. Aš tą padarysiu bucketu. Gal padėt, pabandau padėt. Neleisiu.
Veido. Tai kad man atrodo čia normaliai padarytas jau, kaip ir turi parašyti, o tai... Anio. Jo, jisai padarytas, man dabar dar kiberą reikia tik padaryti. Bet jį reikia iškepti pagal viską. Tai gal jau nebe, po update kokią. Ne, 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 aš per single player kepiau. Tai... Tai dabar... Reikės visiems Fortnite padaryti, norint... Clay bucket tai tikrai, žinau, reikės... Ai, supratau, ką reikės. Nu, su šituo negali šitos, ko mums reikės padaryti, mums reikės lavą čia įdėti, padaryti. Tai jau jisai tiesiog, žinai... Bet vis tiek man dar reikia klėjo, kad bucketą padaryti ir questą padaryčiau. Aš to galiu duoti klėjus, norint bucketą padaryti. Tai tu padaryk irgi bucketą savo. Aš padariau bucketą. O šitą? Jauk. Šitą, blėt, kaip nors... Jaus. Čia fucking nonsense, blėt, kad reikia abiem daryti tą patį, tai... Aš... Na, aš padarysiu. Pradėjau, aišku, nežiūrėk, nes... Aš čia negražu taip daryti, bet... Ką? Labai gražu. Žiūrė. Firing the pottery. You will need to cook the bucket and the crossable. Pasirink vieną, bet to iš šią vardą. Tai dar negalim. Kaip tai? Oh fuck, rimtai. Slav furnace. O tai reikia išmeltinti jos. Slab furnace. Slab furnace. Slab furnace. Ok, bro, man. What the fuck tu padarėjai, gal cheat modai įsijungęs? Jo, netyčiu. Slab furnace reikia slab. Cobblestone slab. Cobblestone reikės mums. Jo, tai vat, tu turi cobblestone generatorių. Ai, bet to širdis galim sujungti dvi. Aš sujungiu jos kaip ir. Jungi, jis valgyti. Eat that shit. Eat that food, don't die. Eat some food, you won't die. Tai mums dabar reikės tiek daug dirtą. Pagal viską, tu dar turi turėti dirtą? Jo, aš turiu 7 dirtų, tai... Nu, blėt, jos išsivint. Aš einu pamūšį medžius, parinksiu šitų. 11. Dar turiu cobblestone'ą. Blok, gal pakaks? Kiek gaunam iš vieną? What the fuck, mes turime glutę, saplingą? Iš... Bet reikės dar. Iš kur mes gauname glutę, saplingą? Mes turim kiekvienas medžių saplingą. Ai, gi tiksliai. Atsimini. Aš galvoju, the fuck, vis dėl šį. Turėtų pakaktų per... Gerai, išmest man... Ai ne, blėt. Na, reikia vieną dvirtą. Gerai, išmest man vieną savo cobblestone ir aš padarysiu mums furnace. Fuck. Ok. Fushirin. Slap furnace. Gerai, reward back. Šitas. Dar palauk, pavadysiu aš tavo į rankas duoti šitą kartu. Mušu medį. Duosiu, dabar pavadyk. What the fuck? Teleportuojas dabar? Paimk jį. Na. Ir pažiūrėk, gal manual detect. Paimk tu patarį. Aja. Tave perėti questą? Ja. Ai, gerai viskas. Tau nereikėjo iš tikrą spavintis to. Šito. Jo, gali būti. Tai aš jį išmesiu visiems savo. Ką reward bagą jums? Jep. O, shit, ką gavau? Jennifer 2! Praėmus mets. Šito labai agresyvi, atsargiai. A, blėt! Nu, aš juos ją išlaikau, karočiu. Fucking stained glass, nah.
Bet čia kiek nors glaso turėsiu, galėsiu dekoratui būti. Ir padėk tada mums furnaisį kur nors. Čia ne furnaisis. Furnaisis. Čia slab furnaisis. Nu tai jį reikia padėti. Ant sienos, na. Va, beautiful. Gerai, pot ir... Brown stained clay. Ernik, į ką tau šitas panašus? Hmm? Į ką, pažiūrėk čia, į ką tau panašu? Ką tu čia darai? Ką čia įsiai? Čia šūdas. Fucking pizdas. Nu tik aš prašykau. Sako, blėt, į furnaciją, nu. Vėliausias fuel. Aš, nu tai logiška. Clay bucket, paim clay bucketą. Ir dabar tą įdėk. Ai, palamojus, ko jas tagi turim turbūt naują? Ne. Ką įdėt? Ai. Tu įsilauži jį? Ar ne, ne, esi čia. Gerai, dabar mes turim clay bucket. Pa, aš įdėsiu tą. Turėtume galėti padaryti... Lauk čia vienas water source'as. Ką galima su clay bucket'u daryti? Pripildyti vandens. Ir jis bus pilnas vandens, jėj! O su kruki bailu ką galima daryti? Nežinai, ką su kruki bailu galim daryt. Ai, jo, žinau. Ai, nu, aišku, žinau. Kaip aš galėčiau nežinoti. Oh, fuck. Mario. Tai ką, su jumis buvo Frostimas. Ir... Bye-bye! Bye-bye? Taip. Bye-bye!